paskelbė, kad vėl laisvi, atkūrė valstybę. Savanorius pakėlė, sumušėm bolševikus su visais jų parankiniais. Nors praradę sostinę Vilnių, su jo žemėmis aplinkui, okupantė Lenkija kaimynė, atsiėmėm savo Baltijos uostą, istorinę Klaipėdą. Gerai pertvarkę ūkį, patyrę švietimo, kultūros apšvietą, sukūrėme tautinę tapatybę. Viso pasaulio žyniai savo orlėkius pastatę, ambaskadrilės žygiai, kilom į padangių tolį, stebinom visus aplinkui, perskridę Atlantą. Gyvenom taikiai ramiai savo valstybėje, o aplinkui juodos galybės jau dalinosi pasaulius ir milijonus gyvenimų. Keturiasdešimtųjų birželio nakties tamsa užgulė mūsų žemę. Raudonos armijos tankai ir baudėjai užplūdo tėvynę. Lietuva neteko nepriklausomybės. Per vieną, tik vieną naktį. Okupantai, okupantai, būkite prakeikti. Dar po metų vėl birželio siaubo naktis atėjo, barbarai žvėriai siautėjo. Šeimas draskė, sunkvežimis grūdo, vykdė žiaurų komunistų planą. Gyvuliniai užkalti, vagonai dardėjo į Sibirą. Trėmė jaunus, senus, Visus tik per vieną naktį beveik 20 000 Lietuvos gyvasties gabalėlį. Birželį sukilom, pakilom prieš tironą, vijom lauk iš savo tėvynės. Mūsų vyrai Lenas Prapuolenis, Vytautas Bulvičius, Jonas Vokietaitis, kartu su tūkstančiais kilo už laisvę. okupantai, okupantai, Būkite prakeikti. Kazys Škirpa, seniau Vilniuje trispalvę kėlęs, parengė kovos planą. okupantai pabėgo, Kiti atėjo, bet tie raudoni vėl grįžo ilgam 50 pažeminimo metų. Miškuose partizanai stojo į kovą už tėvynę, už laisvę, už tiesą, už gyvenimą. Jonas Žemaitis, Vytautas, kovojančios valstybės vadovas, laisvės kovos sąjūdžio vadas, laisvės deklaracijos signataras, nepalaužiamas karys, iki laimėsim. tik žūtys. Jį sustabdė Adolfas Ramanauskas, Vanagas, mokytojas, laisvės kovos simbolis, birželio sukilimo dalyvis, partizanų telkėjas ir vadas signataras, legendinis Juozas, Lukša Daumantas, partizanų ryšis, su pasauliu mezgęs, Antanas Kraujelis,
siaubūnas. Juozas Simutis Ąžuolas ilgiausiai kovoja, tikėjo, kai viltys atrodė mirusios. 5 liepsnos tamsoje Vedė kovon tūkstančius brolių ir sesių. mūsų girios abiejos ošia. Jie apgynė mūsų garbę, sugrąžino išdidumą. Didžiausia savo aukos kaina. O pasaulis suprato, kad laisvės dvasia stipresnė už visas armijas. Ir Lietuva toliau kovos. Okupantai, okupantai, būkite prakeikti. Bažnyčia ir toliau tikėjimą skleidė, o kunigus šaudė, trėmė, kankino. Bažnyčiose sandėliai, šventoriuose ganė karves. Vyskupas Vincentas Borisevičius tikėjimo priespaudą smerkė, gelbėjo visus, ką tik galėjo, nešė šviesą. Alfonsas Svarinskas, kovos dvasios fakelas. Sigitas Tamkevičius su kitais slapta kroniką leido už sienos. Per priešo sienas tiesa veržėsi. Vienuolė Felicija Nijolė Sadūnaitė žodžio ir tikėjimo laisvę gynė. Su Pranciškonu Juliumi Sasnausku vasario 16-osios didybę skleidė. Jie meldėsi už tėvynę ir mus, kai malda buvo laikoma nusikaltimu. Bažnyčia paskutinė laisvės tvirtovė prieš savus išdavikus ir atėjūnus. Ji kentėjo kartu su tauta, ji kovojo kartu su visais, kurie jautė įgimtą pareigą. Bažnyčia nebuvo pastatas, nebuvo prisitaikėlė, ji buvo vėliava. Okupantai, tebūnie jums Dievo teismas. Geležinė uždanga slėpė pavergtas tautas ir budelių juodus darbus. Šaltasis karas atskyrė blogio imperiją nuo demokratijų. Reikėjo ir buvo tokių, kurie drįso pasakyti ne visoms maskolijoms. Antanas Terleckas Laisvės lygą įkūrė ir memorandumą rašė. Viktoras Petkus steigė Helsinkio grupę ir tautų apsisprendimą gynė. Balys Gajauskas kovojo, komunistai 35 metus jį kalino. Gintautas Ješmantas, Algirdas Statkevičius, Povilas Pečeliūnas žodžių ir raštų priešinosi, kaip ir daugybė kitų Lietuvos patriotų. Jie ėjo ir vedė į priekį laisvę. Jie kalbėjo tiesą, kai kiti tylėjo ir slėpėsi
po kruvinais raudonais pietais. Jie rašė ir kvietė siekti, atrodė nepasiekiama. Kai rašyti apie laisvę buvo pavojinga, jie gynė žmogaus teisę būti laisvu savo tėvynėje ir kvietė okupantui priešintis. Ir už tai jie mokėjo aukščiausią gyvenimo kainą — savo laisvę. Okupantai, okupantai, būkite prakeikti. Okupantai, okupantai, būkite prakeikti. Laisvės kovas atsimenam, didvyrius atsimenam, savanorius atsimenam. Šlovė Leonui Prapuolenui, Vytautui Bulvičiui, Jonui Vokietaičiui, Kazui Škirpai ir jų vardais šlovė tūkstančiams sukilėlių. Šlovė Jonui Žemaičiui, Adolfui Ramanauskui, Juozui Lukšai, Antanui Kraujeliui, Juozui Semučiui ir jų vardais šlovė tūkstančiams partizanų. Šlovė Vincentui Borisevičiui, Sigitui Tamkevičiui, Alfonsui Svarinskui, Nijolei Sadūnaitai, Juliui Sasnauskui ir jų vardai šlovė kovojančiai bažnyčiai. Šlovė Anzanui Terleckui, Viktorui Petkui, Baliui Gajauskui, Gintautui Ešmantui, Algirdui Statkevičiui, Povilui Pečeliūnui. Jų vardai šlovė tūkstančiams patriotų. 20 vardų už tūkstančius savanorių mūsų laisvės kovoje. Už visus, kurie tvirtą valią darė tai, ką privalėjo. Mūsų pasirinkimas, mūsų garbė, mūsų ryžtas, mūsų laisvė. Laisvės kovoms